Vyturų nebuvo matyti dar? Ne. Kur laisvės vietos? Prie stalo. Jeigu jūs nieko prieš, aš čia sėdėsiu, nors nelabai. Šarko galės stalo. Šarkote, Viktoras. Gerai, štar Viktoras. Geriau. Aišku. Visi matys, kad koalicija. O, mane prisirkis. Atsisėskai. Gerai, ačiū tikriausiai, ne? Buvo išsakyta darbo partijos vadovų, kad šita situacija, kuri yra šiuo metu suformuota apie jų partiją, tai yra netiesa. Tai aš manau, turės galimybę rodyti, skiriant žmonės, kurie atsakingai ir principingai elgsis užimdami šitas pareigas. Aš manau, kad mes tikrai rasim sutarimą ir galiu aš užgarantuoti, kad tikrai jokių kažkokių nukreipimų, kurie arba įtakos tam tikros tikrai nebus daromos teisėsaugos institucijom. Su visa pagarba prezidentė, tai kai narės iš tikrųjų, nenoriu, kad kistųsi mūsų nuomonė ir visa kita, bet tikrai Seimas pagal konstituciją formuojasi be prezidento patarimų. Taip yra. Bet Algirdas šiandien iškelia klausimą. Nesvarbu, vis tiek turime išgirsti prezidentės nuomonę. Mes išgirdom ir nutarėm, kad tik to, tikrų būna taip, kaip sako Dalia Grybauskaitė. Seimo pirmininkų turi būti švarus, švariausias. Aptarėm sąlygus, kuriomis mes galim šitą koaliciją sudaryti. Sąlygos turi būti vienodas kaip partijos tvarka ir teisingumas. Tai du ministrų portfeliai kokie? Mes nekalbėjom apie portfelius, kalbėjom apie sąlygos. Sąlygos turi būti vienodas. Mes nežinom, kokia dabar situacija yra dėrybose ir kiek yra sutarta. Bet visiems turi būti aišku, kad sąlygos negali būti blogesnės negu partijos tvarka ir teisingumas, kadangi mes turim panašų mandatų skaičių. Thank you.